Tai va, dabar į sceną kviečiame kitus du dalyvius ir čia turime sensaciją, nes dalyvaus žmogus, kuris turbūt lietuviškai moka tik tai kelis keiksmažodžius. Sikviečiame į sceną Langister ir Kęstutį. Arba su gintariniu. Noris nepas! Pasirodymas nežinoma kalba. Dabar pradės savo maurojimą. Žmogus vardu prisistatyk. Kęstutis! Kęstutis triumfuoja. Ekstremalios dainuojamosios poezijos atstovas Kęstutis. Jėga. Kviečiame abu dalyvius į sceną. Both competitors to the stage. Na ką? Dabar reikas nuspręsti. Jeigu jūs galvojate, kad žmogus, kuris nesupranta lietuviškai, puikiai graudina lietuviškai, palaikykit Langister. O ką jūs manot apie Kęstučio graulinimą? Čia matyt pakartojimų kaip ir nereikia. Viskas aišku, šiandien nugalėjo Langister. Toliau, kad važiuotų konkursas nesustodamas, kviečiame į sceną Gedą ir Marių. This is the God!
Aš būtinai nusiusime Shiningams Kvarfurtą įsipensiją. Kviečiam abu tų dalyvius į sceną, nepabėgit. Nenueik, dabar publikas spręs, kuris eis į tolimesnį etapą. Yeah. Tai ką, kas galvojate, kad geriau pavarė? Metas. Kas galvoja, kad geriau pavarė? Marius. Gedas. Marius. Į kitą etapą eina Gedas. Yeah! Yeah!